Liberalų sąjūdžio kandidatė Europos parlamento rinkimuose Diana Obelinienė, viena garsiausių Lietuvos neurologijos specialisčių, docentė, Kauno medicinos universiteto klinikų neurologijos skyriaus vadovė. Lietuvoje ir užsienyje žinoma mokslo daktarė jau 1,5 metų yra deleguota nacionalinė ekspertė Europos komisijoje Briuselyje. Jau 1,5 metų esu deleguota nacionalinė ekspertė, tai yra deleguota Lietuvos Respublikos Europos komisijoje ir dirbu mokslinės pareigūnės darbą. Tai yra mano liktai ilgalaikė komandiruotė, nes mano veikla Lietuvoje kaip docentės Kauno Medicinos universiteto ir neurologijos skyriaus vadovės Kauno Medicinos universiteto klinikose yra dabar pristabdyta šiuo metu. Ką jūs ten darote? Tai yra daugiau, šis darbas yra galbūt daugiau susijęs kaip ir su mokslininko darbu, kadangi tai yra mokslas su medicinos, moksliniai pareigūnai dirba su medicinos projektais, kurie yra tarptautiniai ir finansuojami Europos komisijos. Tai yra moksliniai projektai, kurie yra atrenkami vieni geriausiai iš geriausių ir atliekami tyrimai virš to, aukščiau to, kas dabar yra mokslė žinoma. Kad atrasti naujoves ir kad pagelbėti daugiau ir mūsų ligoniui, ir mokslo pažangai, ir bendrai visuomeniai. Diana Obelinienė, išmokusi kalbėti tarptautinę Briuselio kalbą, yra pasiruošusi atstovauti Lietuvą Europos parlamente ir rimtis šaliai naudingos veiklos. Politikė tiki, kad tik sąžiningas žmogus, išrinktas į Europos parlamentą, turės drąsos priimti teisingus ir naudingus sprendimus ne tik Europai, bet ir Lietuvai, bei nepamirš pažadų savo rinkėjams.